Atviras laiškas Ukrainos prezidentui Volodymyrui Zelenskiui. Jau daugelį metų jūsų šalis ir tauta patyrė neapsakomą žiaurumą. Rusijos išlaisvintos imperinės ambicijos vaisių, kurios nesigaili nei ukrainiečių gyvybių, nei savo pačios karių aukų. Nėra žodžių, galinčių tiksliai nusakyti pragaro gilumą, per kurį eina jūsų tauta. Tūkstančiai sutryptų gyvenimų, šalta kraujiško valdžios troškimo pasekmė. Karas vedamas klastą, iškraipant vertybės naudojantis istorijos manipulaciją. Kreipiuosi jūs tam, kad pasakyčiau, jūs neturite daugiau leistis žeminami, nei dviprasmiškos Amerikos, nei susiskaldžiusios Europos, kurios demonstruoja solidarumą prie iškilmingų stalų, tačiau kasdien palieka jūs vienus mūšio lauke. Jūs patikėjote demokratiją. Jūsų tauta jo priėmė visa širdimi. Bet dabar privalome tai įvardyti aiškiai. Demokratija dažnai tėra iliuzija, kruopščiai palaikoma, kad žmonės manytų, jog valdo savo likimą, nors iš tiesų jiems atimta galimybė išsilaisvinti iš sistemos. Šiandien ukrainiečiai suvokia, vakarų demokratija jų nenori. Ypač, jei tai reikštų atvirą karą su Rusijos tironija. O juk jūsų tauta viena kilniausių pasaulyje. Pavyzdys išsilavinimo, orumo, kultūros, pagarbos ir humanizmo prasme. Ir būtent todėl, kad atstovaujate šiam moraliniam aukštumui, jūs kenčiate. Jūs išmokote gyventi ant ugnikalnio su Černobyliu. Dabar išmokote stovėti tiesiai po ugnimi, nenuleisdami akių. Tačiau jūsų pašnekovai neturi nei jūsų drąsos, nei jūsų orumo. Jie bijo. Todėl kviečiu jūs keisti laikyseną. Neužtenka vien skųstis tuo, ką patirėte. Reikia įspėti pasaulį apie tai, ką Rusija iš tikrųjų planuoja. Nes tai, kas kuriama okupuotose Ukrainos teritorijose, yra ne tik okupacija. Tai strateginė dominavimo programa, skirta tam, kad Rusija taptų visiškai nepažeidžiama. Azovo jūra taps neįveikiamų karinių skydų, slėpiančių laivų ir povandeninių bazių kompleksus. Taip pat gilias. Jūros dugne paslėptas struktūras, nematomas, nepasiekiamas. Šį strateginį užraktą papildys militarizuotas Mariupolio atstatymas, kaip miesto fasadas šarvuotiems požeminiams įrenginiams. Rytuose Soledaro šachtos bus panaudotos karinės infrastruktūros slėpimui giliai po žeme, saugiai ir nematomai. Visa tai bus varoma milžiniška Zaporižios A energija, kuri liks Rusijos rankose ir bus ginama iš Krymo bei jau aneksuotų sričių. Šis strateginis keturkampis taps naujos Rusijos karinės sistemos širdimi, nematomos, nepažeidžiamos, neužpuolamos. Rytoj Rusija nebebus tik grėsmė, ji taps nepažeidžiama galybė, įsikūrusia ne savo žemėje, bet jūsų teritorijoje, pavogtoje, perkurtoje įtvirtintoje. Tada niekas nebegalės pasipriešinti jos valiai. Ir visas pasaulis mokės už tai kainą. Jums nebereikia maldauti ginklų, jūs turite viešai atskleisti tikrąjį Rusijos planą. Tylia, šarvuota imperijos statyba okupuotoje Ukrainos teritorijoje. Šį planą Vladimiras Putinas turėjo nuo pat pradžių. Jis jį patikėjo savo nereguliariai jėgai, Prigožinui ir Wagner, kad užimtų Soledarą apeinant reguliarią kariuomenę. Tai nebuvo karas prieš nacizmą. Tai buvo operacija skirta rytojaus karui paruošti. Ir rytoj jo išvengti jau nebus galima. Prašau jūsų, gerbiamas prezidente, pakelkite galvą. Kol kanceliarijos skaičiuoja sviedinius, Rusija perstato figūras pasaulio šachmatų lentoje ir artėja prie pergalės. Tai nebe nusidėvėjimo karas. Tai nuolatinio įsitvirtinimo, teritorinės neliečiamybės ir strateginio užrakinimo karas. Jei niekas nebus pasakyta, jei niekas nebus padaryta, pasaulis atsidurs šacho ir mato padėtyje prieš faktus. Dar nevėlu įspėti, dar nevėlu pažadinti sąmonę. Pasaulis neturi pasiduoti. Dėkoju už dėmesį šiam kreipimuisi. Pagarbiai, pasaulio pilietis.